Krepšinio treniruotė su garsiausiais Lietuvos krepšininkais buvo tik pradžia. Projektas Gyvenimas krepšinio ritmu įgauna vis didesnį pagreitį. Projekto partneriai LKL, Western Union ir SIL nusprendė išpildyti vaikų svajones, aprengti juos nuo galvos iki kojų ir taip suteikti visas reikiamas priemones sportui ir turiningam laisvalaikiui. O kasgi geriau gali padėti išsirinkti tinkamą krepšinio amuniciją, jei ne patys krepšininkai? Gerus modelius susirinko. Vieną esu pats turėjęs, labai patogus sportbačiai. Mano pirmi batai buvo turbūt be pavadinimo, arba aš jo neprisimenu. Tokie tikri krepšinio kėdai, kurie jau buvo krepšinio, tai man dėdė atvežė juos. Krepšinį lankau jau antras metus. Nauja kėdai, manau, kad padės žaisti. Labiausiai patinka šis sportas, labai domiuosi jau nuo mažmės. Man labiausiai patinka Arvidas ir Kenny Gamesas. SIL internetinėje parduotuvėje įsirinkti krepšinio inventorių ypač paprasta. Patys žymiausi prekiniai ženklai, aukščiausios kokybės prekės ir aptarnavimas, bei ypač paprastai valdoma interneto svetainė. Tuo galėjo įsitikinti ir Kėdainių Nevėžio krepšininkas Gintautas Matulis su mažaisiais Aukštaitijos krepšinio mokyklos auklėtiniais. Reikia gerų batų, ne krepšinį? Taip, iš šitų. Šitų? Patinka šitie? Taip. A ne, žinot, kokios firmos čia yra? Batai, ne? Čia yra Jordano firmos. Žinot, kas yra Jordano? Pats geriausias pasaulio krepšininkas, tai? Taip. Jo. Žiūrėkit, gražus, ne? Patinka tau, Danielio? Taip, ir tau patinka. Čia, ui, žiūrėkis, matas už. O, geras, ne? Šitas ženkliukas, ne, Jordano? Sitas. Žinai, ne? Čia visas pasaulis jau čia jį žino. Taip. Koks jūsų dydis, žinot savo dydį? Šitie gražus, ne, batai? Gražus. Norėtume tokių? Taip. Ką? Kaip tu, Danieliu, norėtum? Aš norėčiau. Pasirenkam dydį. Va, 33, ne? Spausk užsakyti. Vienus turim. Tau prie batų tystų, ne? Kaip tu galvoji? Taip. Tu užsakom šitą? Užsakom. Spaudžiam kiekis du. Užsakyk tu kamulis. Opa. Ką dar norėtumėt? Bananų. Čia plauk, čia ne maistas, žinau. Va! Čia Žalgiris. Aha. Indiera Žalgirio man tada lygiasius. Užsakom dvi maikutės jums ir vieną aš savo užsakysiu, gerai? Gerai. Prienų kultūros ir sporto centro jaunieji krepšininkai kartu su gimtojo miesto Vytauto komanda apsilankė SIL parduotuvėje Kaune ir galėjo gyvai išbandyti platų prekių asortimentą. Aš kai vaikas buvau Prienas senas valdo, tai basę žaisdavau, o paskui pirmi batelį, tai labai gerai atsimenu, buvo tokį pyko, šviesiai mėlynį su baltu. Tai. Pirmi turbūt batai irgi buvo gal N1, gal net bijo, ar Converse, man atrodo, net buvo. Čia jau kečiau, jo, bet... Tai. Aš tai paprastas iš kaimo. Aš šilos pasikabinsiu mašinoje ant veidrodėlį. Ar patinka geris? Jo, man patinka jie. Minkšti labai jie. Taip patogus. Kas mėgstamiausias NBA kašioras, Jonas, kaip pasakysi? Lonzo Ball. Kas? Lonzo Ball. Bolas? Jo. Kodėl? Nu, atvažiuos vienus jie. Žiauriai geriu vaikinu, kai tai smagu, kad jie ir gaus čia dovanų visą kitą. Matau vaikus laimingus ir tikrai labai faina. Super, matau Edviną laimingą ir aš laimingas nuo to. SIL karaliaus Mindaugo taurė. Vasario 17-18. Klaipėdoje. Bilietus platina Bilietai LT.